Labas vakaras, sveiki atvykę į Kėdainių areną Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės. Pirmasis etapas jūsų dėmesiui kontraktą, vėliau paaiškės, ar jis liks rungtyniauti čia Lietuvoje, ar liks rungtyniauti Mažeikiuose su šiais šoviniais. Tai jis ir daro viso sezono starto metu, o kitoje, tačiau taškų nėra. Matas Vaitkus iš po krepšio du taškai yra pirmieji jo prisilietimai prie kamulio. Praėjusiame sezone po 11 taškų Lietuvos krepšinio lygoje rinko Kolincas, dabar iki galo paskralas. Laisvo jo palikti tikrai negali, Vitalijus Kozys perdavimas nuo žemės ir dėjimas iš... Savo pagalbą norėjo pasiūlyti Giedrius Staniulis, Arisas iki galo. Arisas. Du taškai ir pražanga. Jie Jonava, kuri geriau pradėjo trečiąjį kėlinį. Bus įskaityti taškai. Perimtas kamuolys, DJ Feneris iš viršaus. Va, čia Zakas šokdino varžovą. Dar vienas perdavimas, Matas Vaitkus iš toli nėra. Kafičius, du taškai. Nori žingsnių, Virginijus Šeškus. O dabar dovanėlė Zakui. Perdavimas Koziui, du taškai ir pražanga. Neapdairus perdavimas ir dėjimas. Ir Mažeikiai du kėlinius puikiai kovoja, tačiau po didžiosios pertraukos ar tų jėgumas. Vaitkus. Šį kartą ten šansai susirinko 13 taškų. Nevėžis OptiBet, Čionsi Kolinsa, susirena 3 taškai. Feneris. Jonas Zakas. Iš 3 taškų zonos yra geriausių plius minus rodiklių. Inglišas. Štoli. 3 taškai. Antrai nepilnos 3 minutės. Tai yra dar rimtesnis galvos skausmas treneriams. Darilas Duala, 3 taškai. Ignas Vaitkus. Dėjimas iš viršaus čia. Taip dar ir 2 dublis spėtum surinkti. O, Darilas Duala. Koks. O nukeruojamas. Čia ir 2 dublis surinko. Viskas. Aidi. Finalinė ketvirtojo kėlinio sirena.